grata. Sveiki, čia žinių radijas, eterio laida Persona Grata, prie mikrofono Raigardas Musnickas. Artėja popiežiaus vizitas Lietuvoje, visas dėmesys šią savaitę matyt bus sutelktas į pasiruošimus popiežiaus vizitui, į tai, kur keliaus popiežius, ką jisai veiks ir kas įlydės, kaip mes tikintieji ir ne tik tikintieji jį sutiksime mūsų miestuose. Tai matyt ir žiniasklaida smarkiai nušvies šį vizitą svarbus, po 25 metų popiežius atvyksta į Lietuvą, prieš tai buvo Jonas Paulius II, tik Lietuvai paskelbus nepriklausomybę. Mes šiandien pasišnekėsime ne tik apie popiežiaus vizitą, bet apskritai apie katalikų bažnyčią, apie tikėjimo vietą mūsų šalyje, apie, nežinau, galbūt religijų sinkretizmą tam tikrą, apie tai, kaip mūsų religija keičiasi ar nesikeičia, kaip jaunimas žiūri į religiją. Visi šie klausimai labai svarbus, kalbant apie popiežiaus vizitą Lietuvoje. Ir man tikrai labai malonu ir smagu, kad šiandien į mūsų laidą atvyko Kauno arkivyskupas emeritas Sigitas Tamkevičius. Sveiki, ekscelencija. Sveikinu. Ačiū, kad atvykote iš Kauno, atvykote tikrai netrumpa kelionė. O mes šiek tiek pradėkime nuo to apie popiežiaus vizitą. Tai laukite popiežiaus vizito? Tikrai labai labai laukiam. Šitas vizitas, nu, toks šiek tiek netikėtas. Jono Pauliaus antrojo vizito kažkaip laukėm ir tikėjomės, nes jo pažadas buvo, prisimenu, 91 metais Lomžoje, jis dar į Lietuvą negalėjo atvažiuoti, valdžia nedavė leidimo, bet Lomžoj jau kalbėjo, kad Lietuva, girdžiu tavo balsą, taigi tai jau mes metai po metų laukėm. O Pranciškaus vizitas iš tikrųjų jis toks netikėtas, nes nu, tokį mažai Lietuvai, kokie mes esam, tikėtis, kad po 25 metų vėl popiežius apsilankys, tai čia šiek tiek atrodė mažau kabelčių, bet bet gal tas ir yra, ekscelencija, svarbu, kad nes Pranciškus, na, kaip ir pasakyt, paprastai tariant, ne mūsų kraštų, ar ne, žmogus yra. Tai. Jeigu Karolis Vojtyla arba Jonas Paulius II, kitaip sakant, jisai buvo, na, vis tiek iš kaimininės šalies ir jam vis tiek Lietuva, jisa bendra istorija, visa kita, tai tarsi paprašiau susikalbėti. Ir tai čia žmogus, kuris, nu, jam Lietuva yra kiek gerokai toliau, negu kad buvo. Labai toli, net. Labai toli, kalbant apie tai. Lotynų Amerikai, Lietuva, tai ką mes toks agonos grūdelis. Ir gali, nes, sakykime, tam pačiam Jonui Pauliui II, tai jam net ir labai turbūt domėtis arba sužinoti, kas yra ta Lietuva, ne tiek reikėtų, nes iš esmės augdamasis šalia kaiminystė visą tą istoriją greičiausiai žinojo, o Pranciškui vis tiek reikėtų specialiai jau pasidomėti mumis, ar ne? Be abejo. Bet vis dėlto tai vat, vienas iš skirtumų turbūt tai, kad prieš 25 metus Jonas Paulius II buvo pas mus šiemet, šią savaitę bus Pranciškus. Galima jau iš to, kaip įvyksta vizitas, sakyti, kuo skirsis, reiškia, vizitai. Jono Pauliaus II vizitas toks buvo labai jau ganytojiškas, labai daug vietų buvo aplankyta į mums svarbių vietų, Šiluva, Kryžių kalnas, taip toliau. Ar šitas vizitas jisai tiek pat apima svarbumą, kaip jūs matote? Nu, vis tiek popiežiaus vizitai visada yra ganytojiniai, bet nuo vizito ilgumo daug kas priklauso. Jonas Paulius II Lietuvai paskyrė tikrai daug laiko, taigi ir Vilniuje, ir Kaune, Kryžių kalne, Šiluvoj, popiežius Pranciškus kur kas mažiau. 2 dienas, bet man atrodo, kad jis paskyrė labai daug man bendram kontekste. Galėjo būti taip, kad tik atvažiavo kažkur vieno vietoje, ar Vilniuje, ar Kaune, ir galėjo tuo pasitenkinti, bet jis paskyrė 2 dienas susitikti su
ir su jaunimu, su dvasiškiai, su aukot mišes. Tai jau iš jo pusės tai padaryta labai daug. Dabar abu vizitai, jie ir panašūs, ir skirias. Panašūs tuo, kad bažnyčios galva, popiežius atvažiuoja pas savo tikinčiuosius, tikintiesiems visada tai malonė žinia ir didelis džiaugsmas girdėti čia pat kalbantį popiežių. O skirtumas, manau, yra pakankamai didelis. Prieš 25 metus buvo tik ką išrydėjęs sovietiniai tankai, taigi tik ką pasibaigus blokada, mūsų buvo patys pirmieji žingsniai. Ir mes dar nelabai įsivaizdavom, kaip mes tuos žingsnius sužengsim. Jau buvo šiek tiek nusivylimo, kadangi žmonės su laisve visada sieja, kad iš karto bus gerovė, o tos gerovės tada nebuvo, kai tik buvo daug sunkenybių. Tai Jonas Paulius II mus drąsino, nurodė ir gairės, kaip mes turėtumėme eiti laisvės keliu. Tai tada jo žodis buvo iš tikrųjų toks ir reikalingas, brangus, gal ne viską pagavom, ne viską, nei viską atkreipėm pakankamai dėmesio. O dabar po 25 metų popiežius Pranciškus atvažiuoja į gerokai pasikeitusį Lietuvą. Per 25 metus mes vis tiek keitėmės. Mes, kai kasdien matom Lietuvą, tai to nepastebim, bet tie, kurie atvažiuoja iš šalies, pavyzdžiui, kurie buvo atvažiavę nepriklausomybės pradžioje ir dabar atvažiuoja, o sako, kaip čia pas jūs viskas pasikeitė yra. Tai iš tikrųjų, išoriškai mes daug kur pasikeitėm, bet per 25 metus atsirado daug ir bėdų, kurių gal tada nepriklausomybės pradžioje nelabai matėm. Taigi, kad ir emigracija. Vis tiek tai yra, kaip ten bekalbėsi, kad čia globali Lietuva, mūsų 4 milijonai, bet mes siaubingai mažėjam. Taigi, ir iš tikrųjų didelė bėda yra. Demografija, kita bėda, didžiulė, senėja Lietuva. O pati didžiausia bėda, mano galva, tai labai daug pesimizmo. Tokios, padaugėjo jūsų nuomonė nuo popiežiaus vizito? Aš manau, taip. Tada, su kuo jisai sėtinas tas? Tada vis tiek buvo daug vilties, buvo pradžia, buvo atgimimas, vis tiek atrodė tuoj pat mes čia įsikapstysime iš tos praeities ir daug lūkesčių turėjome. Tikrai lūkesčių buvo labai daug. O per tuos 25 metus dėdė supratom, kad lūkesčiai neįsipildys mūsų, ar ne? Taip, ir viską reikia įsikovoti, viską reikia. Nieks laisvė tai nėra savaiminis procesas. Fėja, kuri ima ir viską neša, kas geriausia tau. Laisvė tai tik galimybė dirbti, kurti, daryti gerą ir daryti savo ir kitiems. Ir mes buvom, kaip jūs galvojat, nusivylimas dėl to, kad mes nepasiruošę laisvėj ir dar dabar, nes kurti, vat, ką jūs sakote, nešti, patys kurti, patys sukurti savo ateitį, sukurti dabartį, neišmokome to daryti? Šiek tiek išmokom, bet ne visada žiūrim reikiamą kryptim. Mes labai išmokom žiūrėti į save, kad savo.
savo daug pinigų, kad savo kažką tai pasiekti. Ir neišmokom, kad laisvėj reikia žiūrėti ne tik į save, bet žiūrėti ir į kitus. Ir žmogus laimingas būna ne tada, kai labai daug turi, bet kai šalia savęs turi žmonės, kuriems kažką tai ir gero padarai. Tai šitas momentas yra labai svarbus. Aš savo gyvenime įsitikinau, kai buvau kažkada lagerį ir va toks suvokimas, kad yra žmonės, kuriems tu kažką tai padarai gero, tu jiems rūpi. Tai labai lengvino net ir lagerio gyvenimą. Žmogus yra socialinė būtybė ir jam ne vis tiek, kas jis supa. Su pinigais, aišku, galima pasikalbėti, bet kažin, kiek gausi patarimų iš tų pinigų. Deja, žmogui labiau už pinigus yra svarbu jo visa aplinka, bendravimas su kitais žmonėmis, ir jeigu gyvendamas laisvės sąlygose jis daro kitiems gerą, automatiškai susikuria labai tokia gera aplinka, kurio jis gerai jaučias. Šiandien žmonės, sakyčiau, labai daug yra egoistų, kurie tik savim rūpinas ir paskui, kai kas nors nepasiseka, jie tampa pikti, bevilties. Na ir mes matom ir girdim tas aimanas, kad laisvė ne tokia, kokios tikėjomės. Trumpą pertrauką padarom. Kauno arkivyskupas emeritas Sigitas Tamkevičius pas mus laidoje. Padarom pertrauką ir po pertraukos pratęsime. Persona grata. Tęsime persona grata. Šiandien mūsų laidoje Kauno arkivyskupas emeritas Sigitas Tamkevičius. Tai tęsiant mūsų pokalbį, jūs pats dalyvausite popiežiaus susitikime, turbūt vis tiek lydėsite į vieną, į kitą, trečią vietą ir Kaune, ir Vilniuje. Na, be abejo, teks ir pabendrauti. Ir vat, jums kokia žinia, turbūt iš kunigų įsiklausys vis tiek turbūt daugiau negu net kartais gal ir į valstybės vadovus, nors popiežius sutikinės ir su prezidente, jūsų sutikimas bus irgi akis į akį. Ir matyt, prezidentė turė savo požiūrį tam tikrą, ką reikėtų perduoti popiežiui, kokią žinia apie mūsų valstybę. O ką vat, bendruomenė, bažnyčia, ką norėtų pasakyti popiežiui? Manau, svarbiausia, ką aš ir asmeniškai norėčiau pasakyti popiežiui, tai padėkot, kad jis atvyko į Lietuvą. Iš tikrųjų, mes esam katalikiško pasaulio akivaizdoje, tikrai agonos grūdelis, milijardas, 200 milijonų, o mūsų Lietuvoje, pačiu geriausiu atveju, ten formalių katalikų apie porą milijonų, tai iš tikro grūdelis. Va, ir popiežius pas mus atvyksta, kad mus padrasintų, kad atneštų daug vilties, tai už šitą jo gestą, manau, kad mes ir dvasiškai, ir tikintys žmonės turim būti labai dėkingi. Kita ačiū popiežiui norėčiau pasakyti už tai, kad jis apsilankydamas Lietuvoje aplanko KGB kalėjimą. Vis tik čia KGB kalėjime buvo mūsų Lietuvos Golgota, per kurią perėjo tūkstančiai. Ten popiežius lankysis vietoje, kur buvo sušaudyti, tos pavardės ant rūmų pamatų yra iškaltos, taigi ten žmonės buvo kankinami, o per KGB kalėjimą į lagerius dar daugiau žmonių perėjo. Taigi ir popiežius, lankydamasis mažoj Lietuvoj, jis lankos toje vietoje, kur buvo tiesiog toks kraujuojanti vieta, jis prisiliečia prie,
prie tautos kančios, jis parodo, kad jam va, ypač brangu yra, ką žmonės kentėjo už laisvę, už savo tikėjimą, už tautą. Tai manau, kad jam už tai pasakyti ačiū tikrai yra. Jeigu popiežius paklaus jūsų, na, tai ką jūs sakėte, kaip pasikeitė Lietuva, tai vienas momentas, o vat jeigu paklaus, kaip su tikėjimu Lietuvoje yra, ar na, jūs čia sakėte, 2 milijonai tikinčiųjų, aišku, čia lašas, kalbant apie visą katalikų bažnyčią, daugiau nei milijardas, apie apskritai krikščionybę kalbant, tai turbūt virš 2 milijardų yra pati didžiausia religinė bendruomenė pasaulyje, bet kokiu atveju, kaip Lietuvoje, sakys, ar yra tikėjimo atgimimas, koks nors renesansas, ar kas vyksta, ar žmonės labiau su materialėje, Dievas toli? Ką atsakysi? Vienu ar dviem sakiniais sunku, kad būtų dabartinę padėtį nubrėžt. Manau, kad mes perėjom per tokį didelį tikėjimo išbandymą per sovietmetį. Ir kai atėjom į nepriklausomybę, buvo tikrai toks religinis atgimimas. Ta akivaizdžiai matėm, į bažnyčią atėjo ir tie žmonės, kurie bijojo sovietmečio ateiti, atėjo net buvę komunistai. Taigi, ir tada atrodė, kad nu, labai labai žydėm. Vienu momentu... O kaip jūs priėmėt? Vat įdomu man jūsų, niekada nesu klausęs komunistus, kaip jūs priėmėt į bažnyčią atėjusius. Jūs tikėjote, kad jie nuo širdžiai čia atsivertė, ar kaip? Neturiu vienareikšmiško atsakymo. Aš mačiau vienus, visi Dievo vaikai, ar ne? Kurie galbūt visai nuoširdžiai tą darė, bet buvo ir kas be ko, buvo ir prisitaikymo, o mes lietuviai gebam šitai padaryti. Tai nepriklausomybės pradžioje, aš tada seminarijoje dvasios tėvų rektorium buvau trumpą laiką, vienu metu buvo 200 klierikų. Taigi, bet mačiau, kad tik dalis atėjo su pašaukimu, o dalis kažkokio vėjo atpūsti. Taigi ir kaip buvo... suprasti kažkokio vėjo atpūsti? O, laikmečio. Laikmečio ta atgimimo banga. Kodėlgi nepabūti kunigu? Ar ne? Jau, irgi gerai. Nelabai turbūt dalis įsivaizdavo, kaip tenai davėjo. O pašaukimą jūs matydavot iš karto? O paskui labai greitai taškai susideda ir jie patys pamatė, kad ne ten pataikė ir jų pašaukimas kitoks yra. Jau tada buvo aišku, kad šitaip nesitęs visą laiką. Vis tiek mes buvom pakankamai informuoti, kaip vakaruose bažnyčia, su kokiais sunkumais susiduria. Tai mes tikėjomės, kad ta banga atslūks ir tikriausiai po kiek laiko mes būsim panašus kaip ir kiti katalikiškos valstybės ten, ar Italija, ar Ispanija, ar kitos Europos valstybės. Tai ir ką mąstėm, tas ir nutiko. Ir šiandien mes nors negalim dejuot, kad pas mus labai blogai yra, bet matom, kad tokių sąmoningų katalikų vis tiek jų yra ne per daugiausia, didelę dalį sudaro formalūs katalikai, kurie retkarčiais ateina į bažnyčią. Kurie žino, kad kada Velykos, kada Kalėdos ir Jonai. Tuokiasi, taigi su bažnyčia laidojasi, bet tokio tikėjimo gelmės pas daugelį nėra. Tai
O jinai turėtų būti, tiesą sakant, tas tikėjimo gelmė, jinai kiek jūsų akimis turėtų būti išreikšta, na, nežinau, ten švento rašto žinojimų, galiausiai maldų išraiška tam tikra, ar gal žmogui šiandien užtenka, kad bažnyčia, kad bažnyčios hierarchai į tos mokymus skleidžia ir veda žmogui į priekį, nebūtinai. Aš žinau, kaip... tikėjimo gelmė yra tada, kai žmogus žino, kas jis yra, ko tikėjimas iš jo reikalauja ir jei jis bando gyventi tuo, ką jis tiki. Bet jeigu pa žmogui išsiskiria, jis formaliai kažką tiki, o gyvena kitaip. Ot, pavyzdžiui, nu, politikas, pavyzdžiui, katalikas, jis save įvardėja, kad jis katalikas, bet jis kur nors balsuodamas balsuos už tokį įstatymą, kuris nesiderina su krikščioniškų mokslų, tada, reiškia, pas... Bet jis gal nežino krikščioniško mokslo dalykų tiesiog ir viskas jam atrodo, kad... Aš manau, kad bent jau politikai, tai jie turėtų orientuotis. Jeigu eini į politiką, krikščionišką mokslą turi išmanyti, kad nepribalsuotum kaip nereikia, ar ne? Turi išmanyti. Jeigu save įvardyja, kad esu krikščionis arba katalikas, tai įstatymus prieiminėjant iš tikrųjų turi visada pamastyti, kaip ar sąžiningai elgsiuos, ar ne visai. Gerai, trumpą pertrauką padarom, po pertraukos pratęsim. Persona grata. Tęsime persona grata. Kauno arkivyskupas emeritas Sigitas Tamkevičius mūsų laidoje. Mes čia šiek tiek pasišnekėjome prieš pertrauką apie tai, kaip vis dėlto, kas galėtų daryti įtaką ir koks turėtų, tiesą sakant, būti politikas, jeigu jisai save laiko krikščionimi, kataliku. Yra pavojų visą laiką religijai tam tikrųjų, na, iš tikrųjų, apie tos pavojus gal šiek tiek vėliau, bet vat, jūs gazina kažkas, jūs per pertrauką sakėte, kad kairysis liberalizmas turbūt, ar ne? Taip. Kairuoliškas toksai. Taip. Ką tai reiškia? Dievas žmogus sukūrė laisvą ir ta laisvė iš tikrųjų atrodo net pavojinga, kadangi mes galim apsispręsti ir už gėrį, ir už blogį. Todėl bažnyčia žmogus laisvę labai respektuoja. Taigi, bet laisvė žmogui yra duota tam, ne tam, kad jis blogą darytų, bet kad jis kurtų gėrį, kad jis mylėtų, kad... O kartais dabartiniam pasaulyje ir matom, nu, laisvė naudojama, nu, visai prastai, mano akimis žiūrint. Jo prastumo požymiai kokie būtų jūs akimis? Jeigu laisvės vardan priimami įstatymai, kurie kažkur tai vienas grupės iškelia, kitas nustumia į šoną. O pavyzdžiui, man visai nepriimtina tokia laisvė, kai koks nors menininkas krucifiksą į išlapimą. Nukryžiuotą, ar ne? Nukryžiuotą į idėjų ir į butelį ir sako, čia meno kūrinys. Taigi tai tokia laisvė krikščionių yra nepriimtina ir šiandien yra pavojus, kad žmonės... Ir tokių meno kūrinių, tiesą sakant, daugėja visokiausių pseudom. Laisvės vardan pradeda nesiskaityti su daugelio žmonių orumu, su jų teisėm. Taigi, tai Europoje dabar pakankamai
madingas yra tas kairys liberalizmas, kur tos pačios marksistinės idėjos, tik truputį kitokia forma, jos peršamos ir tuo pačiu kitokios idėjos stumiamos į šoną. Šiandien Europoje taip savo atvirai kalbėti, kad aš esu religingas, aš esu tikintis, tai ten kur nors gali būti įspirtas, taip kaip italų politikas Butilionė, jis ten tik savo įsitikinimus kažkur tai pasakė ir iš karto į šoną buvo pastumtas. Tai dėja tas toks ne visai sveikas liberalizmas, jis skinas kelią ir Lietuvoje. Gal jo dar mes neturim labai daug, bet jau jo yra. Jo yra, mes gyvename Europos Sąjungoje, tai čia visų pirma, Europoje dar labiau. Ir ką jūs kalbėjote, sakykime, apie tas madas, tą patį Italiją ir sakykime, čia netgi režisierių italų kūriniai, kurie, sakykime, spektakliai, čia įvairiai vertinamos Kostelučio spektaklis, kur mėtė, sakykime, į Jėzaus Kristaus atvaizdą išmatomis ir taip toliau. Buvo labai daug diskutuojamas, keista, kad tai vyksta Italijoje, tai šalyje, kur Vatikanas, kur iš tikrųjų, kur yra, kaip sakoma, labai arti ir daug tikinčiojų. Kodėl toks liberalizmas? Toj pačioj Italijoje, Romoje buvau, mane pradžiai stebino raudonos vėliavos. Italijoje yra ne tik daug katalikų, bet Italijoje yra daug ir komunistų. Taigi, tas pats ir Ispanijoje. Tai, kad dar katalikiškas kraštas, tai nereiškia, kad jis nėra kitaip mąstančių žmonių. Ir galbūt ir natūralu, kad žmonės įvairiai masto. Taigi, taip, šiandien Europoje yra tikrai didelis pasimetimas už tai, kad Europos Sąjungos vadovai yra užėmę tokią liniją politkorektišką, apie viską galima šnekėti garsiai, apie homoseksualus, apie translyčius, bet garsiai kalbėti, kad aš esu katalikas, kad aš laikau savo. Pageidautina, kad savo tikėjimą pasilaikytum tik savo, tyloj, taigi, o ne viešumoj. Tai mūsų Lietuvos politikai, mano galva, jie per daug žiūri, kaip ten yra Europoje ir truputį mažokai masto, kad reikia saugot savo tapatybę. Katalikų bažnyčia iš tikrųjų Lietuvoje gana stipri yra. Ar jūs matote tendencijų, sakykime, ką jūs kalbėjote, įstatymų, kurie kirstusi su tam tikra doktrina bažnyčios šiandien? Yra priminėjami tokie įstatymai? Ne, man atrodo, kad kol kas Lietuvoje padėtis yra visai nebloga. Pradžioje nepriklausomybės vietoj konkordato buvo sudarytos trys sutartys, buvo taip aiškiai apibrėžta ir valstybės vieta, ir bažnyčios vieta, ir nesuplakta. Lietuvoje nėra valstybinės religijos, nepaisant, kad katalikų bažnyčia yra tokia stipriausia, vyraujanti, bet tai nėra valstybinė religija. Kiekvienas gali pasirinkti savo tikėjimą ir panašiai kaip valstybė gerbia katalikus, tai panašiai turi daryti ir su pravoslavais, ir su protestantais. Taigi, tai čia manau, kad įstatyminė bazė yra labai gera. Mano nuomonė, tos trys sutartys buvo labai, labai geros. Valstybė ir bažnyčia gali bendradarbiauti bendram gėriui.
pavyzdžiui, socialiniai srity, karitatyviniai, taigi ten mūsų kunigai tarnauja kalėjimuose, kariuomeniai ir tas viskas prie visuomenės tokio moralinio klimato labai gražiai pasitarnauja. Tai, nu, ir kol kas politikai tokių įstatymų, kur labai kirstų su krikščioniškais pagrindais, kol kas jų nepriima, bet pavojus yra realus, kad kai kur gali ir neatsilaikyti ar liberalizmui kairiajam. Ekscelencija, religijotininkas Peteris Kreftas, jisai kalba apie tai, kad didžiausia pavojų krikščionybei kelia ne kitos religijos. Mes, aišku, tam tikrą religijų dabar pasaulis vis dėlto laisvėja, invaziją matome vienaip ar kitaip čia. Na, bet kur matyti pasaulį ir krikščionybė, jinai bandė, yra įvairiausi būdai, kad ir krikščionybė ėjo į kitas pasaulio šalis, sakykime, tą pačią Indiją, dar kažkur, kur nebūtinai prigijo ir nebūtinai pasisekė dėl ten žmonių mąstymo. Tai ir tos religijos, kurios ateina pas mus, kai kurios jos tampa mados dalykų, dėl, sakykime, tų pačių religinių nešėjų, religijos nešėjų atvykimas, sakykime, Dalai Lamos, budizmas tampa vis populiaresnis, bet iš esmės kalbama, kad šitos religijos tradicinės, kurios yra islamas, budizmas, hinduizmas ir kai kurios kitos ten, jos nepadarys didelio poveikio katalikams, nepadarys didelio poveikio krikščionybei dėl tam tikro mąstymo būdo, dėl žmonių ypatybių. O didžiausia pavojų krikščionybei ir katalikybei kelia būtent pagonybė. Va, tas grįžimas į archaiškus laikus, į tokius gentinius santykius, kuomet pagonių, nu, taip vadinkim, judėjimo, ir apskritai tokio kaip bažnyčios, kaip vieningo pagonių judėjimo nebuvo, kiekviena šalis turėjo savo. Tai va, tas grįžimas, jisai sukeltų pavojų, kaip galvot, ar ne? Man atrodo, kad čia yra šiek tiek perdėjimo. Didžiausias pavojus ne iš pagonybės, bet iš tokio prietaringumo. Ką aš matau dabartinėje Lietuvos visuomenėje? Žmonės kažką pasigavo iš rytų religijos, kažką iš budizmo, kažką iš astrologijos. Ir tu susikuria savo tokį tikėjimą, kur sako, liaudis religija. Aš pats su Dievu bendrauju, taigi pasikalbu ir man daugiau nieko nereikia. Nereikia bažnyčios, nereikia to, kitko. Tai, manau, čia yra pats didžiausias pavojus. O dėl pagonybės, nu, man labai jau sunku patikėti, kad už kažkiek tai metų, pavyzdžiui, Lietuvoj pradės tikėti, kad ten kažkoks tai perkūnas, ugnis tenai, kažkokia tai dievybė. Man pačiam asmeniškai labai brangi Lietuvos senovė. Prisimenu, vaikas buvau, tai su didžiausiu malonumu skaitydavau bet kurią knygą apie Lietuvos senovę. Tai, taigi, bet pas mus ateinanti pagonybė man kelia nerimą dėl to, kad aš, nu, internetinė erdvėje pasižvalgydamas matau, kad jis eina su kažkokia neapykanta katalikų bažnyčiai. Tuoj primena kryžiaus karai, čianai pagonys buvo žudomi ir taip toliau. Ir iš karto mintis, taip, blogai. Blogai buvo kryžiaus karai. Daug dalykų yra buvę ir istorijoje, kuriais nesidžiaugiam ir neatsakom, kad apgailestaujam, kad tai vyko. Bet tie patys pagonys, nu, jie
jie turi žinot, kad Lietuvą vis tiek pakrikštijo ne kryžiuočiai, bet krikštijo Mindaugas, krikštijo Jogaila, Vytautas, mūsų didieji kunigaikščiai. Taigi, ateinančioj pagonybėje aš matau pavojų štai iš kur. Skaičiau Kremliaus ideologo Dugino teoriją, ką reikia daryti Lietuvoje, Lenkijoje, o tokiuose katalikiškuose kraštuose, kur norima turėti stiprią rytų įtaką. Dugino teoriją reikia palaikyti pagonybę. Taigi, ta pagonybė supriešint su katalikų bažnyčia, kad tokiu būdu ją susilpnint. Aš tikrai nenoriu teikti, kad pas mus tie naujieji pagonys yra veikiami Dugino teorijos, bet tas tokia neapykanta, priešiškumas katalikams, jie naudos neduoda. Pavyzdžiui... Bet koks priešiškumas yra tik tai džiaugsmas priešams, ar ne? Tik šitaip. Trumpą pertrauką padarom, ekscelencija, o po pertraukos pratęsim. Persona grata. Tęsime persona grata, ekscelencija Sigitas Tamkevičius, Kauno arkivyskupas emeritas šiandien mūsų laidoje. Dar keletas klausimų apie jaunimą. Kaip bežiūrėtume, tai vis tiek, kaip jūs vertinate augančią kartą? Jinai turi santykį su Dievu, ar ne? Man visą laiką labai, labai rūpėjo jaunimas, pradedant sovietmečiu. Taigi ir už jaunimą nemažai ir kentėjau, buvau iš parapijos į parapiją keliamas, kai religijų reikalų tarybos įgaliotinis liepdavo. Tai ir dabar aš, nors neinu jau pareigų kaip Kauno arkivyskupas, jau žiūriu šiek tiek iš šalies, bet stebiu Lietuvos vaikus, moksleivius, studentus, jaunimą, kokie jie yra, kokios tendencijos. Nu ką, aš matau tokio labai gero, samoningo, katalikiško jaunimo, tik aš labai norėčiau, kad jo būtų labai daug. Taigi, dėja, jo labai daug nėra. Pavyzdžiui, kad ir dabar laukiam popiežiaus vizito, savanorių, nereikėjo ieškoti kažkur tai maldaut, kad ateikit, padėkit, iš karto jau daug atsirado. Ir tik pasibaigė Šiluvos atlaidai didieji, ten mačiau daugybė mokinių. Žinoma, manau, kad jie labai yra skirtingi, bet dabar yra sąlygos, kad tie, kurie ieško, jie turi galimybę surasti. Sovietmečiu mes neturėjom knygų, ten tiesiog elgėtavom religinę mintį. O šiandien mokyklose, kurie nori, yra tikybos pamokos, yra visokie būreliai. Galimybė jauniems žmonėms augti yra labai didelė ir dalis jaunų žmonių, manau, kad jie yra kur kas samoningesni, ne kaip aš buvau,
krikščioniškai savoningas kur nors viduriniai mokykloje. Bet vis tiek, ekscelencija, šiaip ta karta dar, nežinau, sovietmečio, tai jie vis tiek tikėjimas, tai buvo turbūt vienintelis toksai išganimas ir tu jausdavai, kad tikėjimas daug kur tau gyvenime padeda ir kažkokį, tai vienas momentas. Antras, dabartinė karta yra irgi vyresnių vaikai, kurie dar sovietmečio augo, kurie dar ėjo prie jo komunijų. Nu, žodžiu, irgi ta karta, kuri dar suprato, kad irgi religija svarbu. Dabar mes susidurėm su karta, kuri auga laisvės sąlygumas, tai reiškia, keliauja po pasaulį ir susiduria su jūsų minėtų kairiojo liberalizmu. Nu, maža to. Dabartinis jaunimas, jie augo šeimose, kurių tėvai apie tikėjimą turėjo labai mažai žinių. Tai tie dabartiniai tėvai, jie daugelis priejo pirmos komunijos, ten kažkokios davatkėlės pamokyti trupučiuką, ir jie savo vaikus leidžia ir pirmos komunijos, leidžia į tikybos pamokas, bet iš tėvų pusės palaikymas yra mažas. Ir kaip jūs minėjot, mūsų jaunimas susiduria su dabartinio pasaulio iššūkiais, mato pasaulį, laisvą pasaulį, kuriame aukso veršis garbinamas ir dėja nemaža dalis jaunų žmonių pradeda galvot, kad gyvenime reikia karjera, pinigai, čia patys svarbiausi dalykai. Ir visa tai nulėmė, kad atitinkamai mažai dėmesio rodoma dvasiniam gyvenimui. Ir čia matau didelį bėdą. Todėl, kalbant apie Lietuvos jaunimą, nu, manau, jo yra ir tokio, ir tokio. Yra, kur turi gražaus sąmoningumo ir kurie yra nusiteikę ir gerą daryti, ir kurt gražią Lietuvą, bet yra visai nemažai jaunimo, kurie masto tik apie medžiaginius dalykus, kaip sau susikurt gerą gyvenimą, jei čia nepasiseka, tai važiuot tada kur nors į Norvegiją, į Vokietiją, Angliją. Taigi, nu, tą galiu tik apgailestaut. Iš jaunimo norėčiau, kad jis, nu, kurtų ateitį, kad kurtų Lietuvos ateitį. Žinoma, neužmiršdami ir savęs. Bet kai matai, kad tik apie save masto ir jiems tėvynė atrodo ten, kur didesni pinigai, mane tas labai neramina. Na, šiaip matyt, čia mūsų šalies iššūkis, kuris yra, bus labai, labai sunkus, bet įveikiamas. Dėl to, kad šiaip vis tiek Europoje, kaip ten bežiūrėsi, religija užima stiprią vietą ir šalis, kuriuose irgi yra ir pinigai, ir visa kita, tuos iššūkius nugali, yra bendruomenės, yra žmonės eina į bažnyčią, žmonės turi religinius sekmadienius, turi pamaldas, turi tradicijas iš kartos į kartas einančias, ir tikėjomės, kad dabar čia toks truputėlis sumaišties laikotarpis, bet na, gal tikėkime, kairysis liberalizmas nesugadins ir mūsų jaunimo. Ne, čia kitas kairysis liberalizmas yra, sakyčiau, irgi laiko mada. Taip kaip praėjo komunistinis marksizmas, mes jo atsikandom ir jau į tą pusę nenorim žiūrėti. Europoje nematė tų komunizmo grimasų ir kai ateina tos pačios idėjos tik truputį kitokią formą, atrodo kaip žaidimas. Ir kažkoks tai labai brangus dalykas. Kągi, dėkui jums. Dėkui, kad atvykote. Sigitas Tamkevičius, Kauno arkivyskupas emeritas, buvo šiandien mūsų laidoje. Dėkui, iki kitų kartų. Persona grata.